Sveiki, šį savaitgalį aš dalyvavau Šventos Cecilijos gimnazijos baigiamajame koncerte Gyvuok ir auk. Ten dainavau su choru ir grojau fortepijonu ansamblį Krakovek. Šeštadienį dalyvavau festivalyje Mažieji talentai Lietuvai. Ten aš šokau su klase. Pasižiūrėkite. Norim šokti, mes norim šokti, šokti su tavimi į žvaigždes. Norim šokti, mes norim šokti.
kuris pasirodymas jums labiau patiko, parašykite komentaruose. Jei nenorite praleisti mano video, spauskite subscribe ir šalia jau esantį varpelį.